Romantikai buvo žinomi ne tik Alytaus, ne tik Alavoje, Alytaus rajone, bet ir už jo ribų. Be jų neapsėjo koncertai, be jų neapsėjo diskotekos. Jie buvo visur laukiami. Čia su jumis ir dėl jūsų. Kaip ir tuo met, daugiau nei prieš 20 metų. Kaip ir tuo met, svajojame, laukiame, tikime, ilgimės jūsų. Lyg niekas ir nepasikeitė, tik prabėgo porą dešimčių metų. Jiems žinybę pasikviečia brangiausius mums. Ir artimiausius. Šį vakarą norime prisiminti mūsų grupės narį ir draugą Kestą, kuris išėjo į amžinybę. Bet visuomet, visuomet išlieka ir išliks mūsų atmintyje ir širdyse. Gal nesuspėjau pavėko už šiūlą gintų namų. Todėl dabar aš jums tariu. Man būtė tavo sapnose tada laikysiu. Tėvėlė tavo kovos gatvėje. Aš jūs apgalus.
pasă din bordeu, nu pasă din bordeu. Doamnă, știi, știi ce o fradă, am de-aia scriu eu. Bordeu-ți strigă băi, bordeu-ți strigă băi, n-a bordeu-ți strigă băi. Aș ca oarne șur, din ce-ți mă beu, scriu. Aciu pe mine șochea, mis. Mylėkit tu